rungtynių po pirmojo turo, kai Repeša už dvi technines pražangas buvo pašalintas iš rungtynių. Jis atsistatydino ir užleido vietą Antimo Martinui. Nasali trys krepšininkai. Čia dar vienas pataikytas dvitaškis iš tolimos distancijos metimas. 3.16.12. Rekordiniai ištiesai. Dar kartelį tolimas šūvis. Šies pataikymo procentas. Na ir sumažės pats taškų rinkimo faktas. Dar vienas bandymas. 3 iš 6 pataikytas metimas. Na ir vėl lengvas prasiveržimas. 23 taškai per 7,5 minutės. Dar vienas tolimas šūvis. Na, pagal tai, kaip tarp Brešijos ir Bolonijos Fortitudo ekipo. Ir kol kas 45-33. Tikrai labai gerai puolime besidarbuojančios Brešijos ekipos naudai. Šių rungtynių rezultatai. Tai nebuvo bandymas sužaisti kamuolį. Čia galimybė sukurti didžiausią persvarą šio vakaro dvikovoje. Iš labai labai toli atliekamas metimas. 3 taškai. Čia jau kai sekasi, tai sekasi. 5 rungtynės svečių komandai. Čia dar kartelį Džibrilas Durgamas. Na ir pratesti sėkmingos serijos jam nepavyko iki galo. Iki galo Nazaretas Mitrulongas, išprovokuota pražanga ir galimybė dar 2 taškais pagerinti ir komandinę, na ir savo asmeninę sąskaitą. Dvikovoje prieš Sasarį Mitrulongas pelnė 17 taškų. Ir baudų pataikymas yra tik truputėlį. Kaip pasitikėdami savimi žaidžia Brešijos atstovai. 22-asis Mitrolongo taškas. O prieš Robiną Bencingą prasižengta. Robinas Bencingas yra pat iš artimojo nuotolio meta netaikliai. Dabar 5-3 metimas iš tolimos distancijos. 3.90 persvara. Dar ir pražanga net užfiksuota prieš šį krepšininką. Netaiklus baudo iš svarbių komandos žaidėjų šiuo metu ant atsarginių suolo. Prasidėjo prieš paskutinę šios dvikovos minutę iš tolimos distancijos. Dar vienas bandymas ir